patience. Šiandien netvariau į biologijos egzaminą, tai visi sukėlė ant kojų visas pajėgas. Eik tu. Jo, jo. Tai iš kur tu toks nepareigingas, ką? Ne, tai aš galėjau atsisakyti, žinai. Tai tarsi, aš pamačiau, kad man to nereikia. Ir aš galvoju, okei, nereikia. Bus dar to laiko, ne? Tu supranti, žinau savo kelią, žinau, ko aš noriu gyvenime, ta prasme. Tai man svarbiausia. Va, tu dabar paskutinį metą? Viskas 12. Baigsi šitą ir atsivers kelias, nors ir taip atsivers. Na, jau dabar žinau, kad taip atsiveręs, kur taip pat tu galvoji, oh my god. Tik pagreitis didės, ne? Kosmosas, žinok, aš niekada netikėjau, kad mano taip gyvenimas gali keistis. Nu, ačiū, žinok, tame ir gražumas yra iš tikrųjų. Kei, liuks. Ar girdit dabar? Ar girdit mūsų? Pasakykit taip ar ne? Labai svarbu. Čia... Tuoj gestų kalbam. Ar nes tai girdisi? Tai pasižiūrėk, ar girdisi. Nes tas dar nežiūri, ne. Girdisi? Pasižiūrėk. Gerai, liuks. Nu va. Tai ką? Sveiki visi, čia urbiečio podcastai. Ir šiandien pas mane labai, labai nuostabus žmogus. Iš tikrųjų, tai Mariu, labas. Labai smagu, kad atėjai pas mane ir iš tikrųjų mes vakar taip netikėtai susitikom, iš tikrųjų taip netikėtai, žinai, taip kartais suveda, kai tu pasitelki mintis kažką, žinai, supranti, vizualizuoji ir tada žmogus ateina, kuris grinai va ten yra, kur tau būtent reikia, žinai, ir pas mane buvo, kaip ir aš jau išsakiau, dabar mum laivas vėl iš naujo prasidėjo, bet su Richardu, kaip kalbėjom, mes buvom, vakare sėdėjom, žiūrėjom YouTube, žinai, ten kaip skydaivina, ten sakom, kaip norėtume, taip toliau. Ir tada tu kitą dieną tiesiog žiūri su Richardu, kalbi ir bam, tai aš brindus įspažįstu ir tu tarsime skydaiveris, ten jis užsiminėjai ekstremaliais sportais, tarsime, tau ten kosmosas visiškas yra. Tai džiugu, kad sutikau ir visada, kai ateina žmogus pas mane į pokalbį, aš noriu sužinot jo backgroundą, kuom jisai užsiminėja, ką jisai veikia, kuom jisai kvepuoja šiai dienai. Ir šiek tiek, jeigu gali, prisistatyk ir pakalbėk. Ne, bet šiaip puikus pavyzdys, kaip teigiamas mąstymas, teigiamas mintis traukia dalykus, ne? O taip, va, realiai, irgi, tikrai, va, aš net atėjęs šiandien galvoju, kad su tavim susipažinsiu ir panašiai, taip. Tai aš šiaip esu tiesiog ekstremalių sportų mėgėjas ir mėgstu iššūkius, mėgstu laukinę gamtą ir mėgstu visokius elementus ir tiesiog stengiuosi, nežinau, įvaldyti kuo daugiau naujų pojūčių ir poti sportą. Ok, šiaip nice. Kuris tavo buvo ekstremalus sportas, pats tas pirmasis, kur tu užsikabinai ir galvoji, va čia yra tavo? Aš nežinau, realiai tai nėra tai, kad tai užsikabini sportą ir važiuoji toliau. Kai kurie žmonės, tarkim, aš nežinau, mėgsta dviračius, jie ir pasilieka, ta prasme, važinėja dviračius, gyvena dviračiais, jie kiekvieną dieną sapnuoja dviračius, ar ne, miega su dviračiais, kalba tik apie dviračius. Kiti riedlentės, ar, nežinau, bėgimas, maratonai, ultramaratonai, ta prasme, tiek daug žmonių ir tiek visokių skirtingų pomėgų, čia yra tiesiog, wow, tiesiog žiūrėt. Bet kai kurie taip, kai kurie mėgsta, aš kaip čia, gal net netradęs dar savęs, tiesiog nori tą padaryti, bet esmė, kad realiai per šitiek laiko jau išsiryškino mano tie pomėgiai ir aš jau tiesiog konkrečiau ir iškiau matau tą, kur aš norėčiau tiesiog keliauti, bet viskas gal prasidėjo, aš šitokio prisimenu tiesiog etapą švaikysis, kai man gal buvo 7 metai ir man tėtis nupirko ledučius. Aš ten stovėjau ir ten buvo gal kokią pusę metro kalniukas nuvažiuot nuo 2 laiptelių. Kas atrodė, dabar ne, vienas žmogus tiesiog suaugęs žmogus jis galėtų pereiti, su vienu žingsniu tiesiog peršokti tą laiptelį. Man tai atrodė kosmosas, man tai atrodė kažkokia baimė, nežinia ir tiesiog kova su savim, kur aš stovėjau, aš tikrai ilgai stovėjau prie to laiptelio ir kol aš galiausiai jį nuvažiavau, tiesiog tada atsidarė ir man iš tikrųjų patinka ne tiek, kiek ekstremalumas, kiek tiesiog iššūkiai savo ir tokio, žinai, kova su baime. Nugalėt, žinai, kažką tokio. Man toks įdomus, žinai, dalykas, aš pats toks, žinai,
irgi einu link to, žinai, ekstremalumo, iš tikrųjų, nu kaip, einu po mažai žingsnelį, žinai, šią vasarą tikrai šoksiu su parašiutu, prieš dvi savaitę šokau nuo tilto, kas irgi, žinai, man, kiek aš esu girdėjęs, kurie šoka, pavyzdžiui, nuo tilto ir, pavyzdžiui, šoka iš, nu, iš lėktuvo, tipo, su parašiutu, tai žmonės sako, kad baisiau yra nuo tilto, nes realiai tu matai žemę. O kai realiai šokiai iš kažkur aukštai, nu tai tu nematai, dar ne taip greitai, žinai, ateina ta tokia mirtis, kaip aš sakau. Bet, nu, dažnai čia tik tais, galbūt kažkam skirtingai yra, bet tiesiog vienas mano bičiulis, kuris turi licenciją, žinai, parašiutininko ir sako, vat šokau nuo tilto, nu sako, nu bliam, kažkaip baisiau yra, nes tu matai, kad tu prisiplokštis čia jau, o dar kažką ore tu gali padaryti, ar ten atsisekti ir taip toliau. Noriu papasakos, kodėl taip yra. Kodėl, tarkim, tiltas atrodo žymiai baisiau, negu, tarkim, šuolis iš to, iš lėktuvo su parašiutu. Okei. Okay. Tai, nebūsime, ar tu turi aukščio baimę? Nu, turiu, žinau. Ar turi, ar kartais, kai užlipi ant aukštų vietų, taip, mes sukasi galva ir taip norisi tai kažkur, gal truputėlį nueiti nuo to greunos ir kažkur išsilaikyti. Yra tas toksai jausmas, ne? Ir čia visiškai natūralu, tarpsime, visi žmonės turi, nes tai yra natūralu bijoti kažkokios tai nekomfortiškos erdvės, kur tu, tarpsime, jautiesi nesaugiai, nes tu supranti tą riziką ir nu, supranti, kad tai gali būti pavojinga ir tau visi tiesiog kūno ląstelės sako, kad dabar tiesiog budrumo įjung tokį lygį. Bet tarkim, jeigu tu kyli lėktuvu, tu jau pats nusistatai tą baimę. Realiai, tu buvai ant kokiam 100 metrų aukštyje, ne, ir tu žiūri bijoji. O čia tu sėdi lėktuve, tai tu kyliai 3 km aukštį, 4 km. Ir tau atrodo, kad ta baimė, kuri buvo ant 100 metrų, tau jinai bus 30 kartų arba 40 kartų bai didesnė. Ir tu realiai pradedi save taip įsigąsdinti savo to mintim, kad tu sėdis ir kalatojas. Kas yra visiškai žiauri, nu, natūralu, nes tu realiai nežinai, kas tavęs laukia, ne? Tu važiuoji ir tokias tu sėdi tu tam lėktuve ir tos mintis tave žiauriai kankina, nes tu nežinai, o čia jo, čia žmonės šokinėja ir čia visi laimingi nusileidžia ir sako, rekomenduoja. Ir, nu, aš galbūt ar rekomendavo draugas ar kažkas padovanojo, arba pats labai norėjau ir tiesiog nuvariau. Ir pirmą kartą sėdi, jo, nu čia kaip ir gal ir saugu, nes jis tiek metų daro, bet kas jeigu? Kas ta tokia nežinomybė ir tu toksai tas jausmas, kur tu problema, nu jo, čia kitiem neatsitinka, bet galbūt man atsitiks, ne, galbūt ten kas nors gali atsisėti, galbūt neįsisileis parašiutas ir tu savęs taip žiauriai įsigazinti, bet realiai, kai tu prieini prie tų durų, ta žemė yra taip toli, kad tavo smegenys nesijungia kontaktą ir tiesiog jie tiesiog vaizduoja, kaip, kad čia yra kažkoks plakatas, ar kažkoks vaizdelis, ar peizažas. Ir bet tu realiai save jau taip įsigazinai, kad čia, o dieve, tu čia bus, žinai. Ir, nu, aš nežinau, kodėl, pavyzdžiui, žmogui pati, nu, kodėl žmonės labai taip galvoja apie šuolį parašiutu, kaip tai yra iššūkis kažkoks, tai yra tavo baimų patikrinimas. Vieni sako, kad, oi ne, aš negalėčiau, čia ne man, ne, tai tu kaip, nu, turėtum, jo, pagalvoji, ar tu negalėtum? Iš tikrųjų, nes realiai tai gali. Realiai tiesiog pasipirki biletą, pasitikė instruktorium, prisisikė ir varai. Ar tu nenorėtum? Ar tiesiog tu nepasiruošęs, to dar nelaikas. O realiai visas to šuolio smagumas tai yra, kad tu bijoji, tu pergyvenai dėl savęs, ne? Bet tu galiausiai, tu nugalėjai savo tą baimę, tu iššokai, realiai nusileidai, emocijas tau užplūdo, tas visa naujas emocijas, nauja erdvė, nauji vaizdai. Bet realiai vis tiek vakare, tik eini mėgoti, tu labiausiai didžiuosis ne dėl to, kad tu tenai skritai ir tai pabuvo kūrė, dėl to, kad tu bijoji ir tu vis tiek šokai. Aina savo, iš tikrųjų, jo, dabar tu pasakai ir man, žinau, man rankos prakaituoja, nes aš žinau, kad aš tą vis tiek, nu, turėsiu padaryti, nu, bet supranti, pas man yra tas noras, tiesiog kažkoks, aš žinau, kad, nu, mažiu, aš kai šokau, žinai, nuo tilto ir tas, žinai, laisvas skritimas, nu, man tipo nėra labai kažkoks fainas, bet aš manau, kad, nu, pradžioj vis tiek, organizmas gauna streso, jis nepažįsta šito situaciją, yra, nu, normalu, nesaugu, žinai, paskui tu ir išmoksti atsipalaiduoti, nes ko, aš pavyzdžiui, kitenais aš esu ir su tais lėktuvais skraidęs, ten kur ten dviviečiai, tenais keturviečiai ir taip toliau, ir kai ten, pavyzdžiui, visai varinėja, žinai, jie, nu, tu ant įtampos, kitas ant įtampos tavo kūnas neatsipalaiduoja ir, nu, tu
automatiškai jautiesi nekomfortiškai ir blogai. Tai aš įsivaizduoju irgi, kai pirmi kartai parašiutu, tu irgi toks, žinai, tipo, ir nėra kažkokio tokio labai faino, bet paskui, kai tu jau išmokti atsipalaiduoti ir tu ten tarp debesų jau žinai, nardai, tada jau yra visiškai kitas, nu, jausmas, potyriai, nežinau. Jo, ta prasme, čia kaip, čia yra ekstremalus potyriai, taip? Orbėti kaip tai, tarkim, įsivaizduoji, kas yra ekstremalu? Nu, man tai realiai ekstremalu yra tai, kas tau yra nepatogu. Panašiai, bet ar tik tai? Ar tik, kad nepatogu, ar tik dar? Nu, ką aš žinau, kai tau nepatogu, kai tau verda kraujas, kai nežinau, kai rizikuoji kažkuom, nežinau, rizikuoji arba savo gyvybę, arba nežinau, kažkuom, nežinau. Tai va, čia tas yra tas toksai stebuklingas ir galbūt, žinai, ir kaip sakant, užkeiktų žodis rizika, ne? Bet tu turi tiesiog matuoti, žinai, kiek tu gali savęs spausti. Tarkim, tu užsiminėjai tiek daug veiklų, ne? Tu, ta prasme, turi internetiniai verslai, ta prasme, mokymo platformos, tu važinėjai veiksmai. Man iš šono, žiūrint, iš kito pasaulio, man atrodo, kad tu jau užsiminėjai ekstremaliau. Taip. Tu, prasme, tu jau nuo pat pradžio, ta prasme, pas tave kraujas verda, tau užtenka, ta prasme, naujas iššūkis, naujas nežinomybės kažkokios, ne? Tas atidarytas lėktuvo duris, ne? Tai tau realiai jas persteikia kitose spektuose ir tu, fuck, kas čia bus, žinai, tipo, nu davai, tu susikaupi, tu realiai šokiai nežinai, ne? Ir tada tu naudoji savo visą patirtį, visą kūno energiją, visus refleksus, tiesiog išgyventi visą reikalą. Manau, vakare vis tiek eini miegoti šipsodamas. Ne, tai taip, aš tai sutinku. Kada tu pirmą kartą šokai su parašiutu ir šiaip, nu, vat, kas realiai vat, tave nuskatino, vat, pavyzdžiui, su parašiutu, nu, kodėl grinai parašiutai, nu, ir pavyzdžiui, kodėl? Nu, tai galbūt panašiai kaip tau, aš irgi kažkada pamačiau YouTube video, tiesiog, pamačiau video ir aš pamačiau, vat, būtent tų peisų šuolį, šaknė nuo pastatų, nuo olų ir visur kitur, ne, ir, nu, aš buvau gan jaunas ir man tai atrodė, nu, tai yra žiauriai cool. O tu man pasakai, kad tu prieš dvi dienas, ne, prieš man susitinkant, tu matėjai tą video. Jo. Žiūrėjai, jis tave vežė, ne? Taip. O kas tave ten vežė? Nežinau, man tai veža žmonės, kurie yra tokie, nežinau, nu, kurie mėgsta rizikuot, kurie, žinai, yra ekstremalai, kurie nugali savo baimės ir kurie moka, galbūt, va, tas žodis atsipalaiduoti toje akimirkoje. Nes aš, pažiūrėjau, aš pamatau, apamai galima paimti mūsų pasaulį, mūsų visą sociumą. Žmonės dažniausiai nemoka atsipalaiduoti, visada, žinai, įtampui. Ten 8-5 darbas, lėkiam, skubam, reikia už tą susimokyti. Nebemoka mes atsipalaiduoti. Tai vat man parašiutininkai ir tas parašiuto šuolis, su parašiutu yra šuolis, man rodo iš tų profesionalų pusės tokią laisvę ir tokią atsipalaidavimą, kas mane ant tiek žavi, kad aš pats to noriu. Pats norėtų mane ir norėtų nuo tų olų, nes skraidyti su to kostimu voverės, kur vingsiutas vadinasi. Eik, savo, man tai yra toks ten kosmosas. Pavyzdžiui, aš mačiau tavo video, kur aš tikrai nuo ten norėčiau nušokti, tai tenais, aš apibūdinsiu, tu pabandysi įsivaizduoti. Tenais tos tokios olos yra, apačioje tenais tas paplūdimys ir tenais, nu, keli šimtai metrų smėlis, aš nežinau, kaip ten ta vieta vadinasi. Tenais yra Graikija, šiandien visai netoli yra saloji ir jisai toks tikrai magiškas slėnis ir paplūdimys. Taip. Realiai jį gali patekti tik tais arba iš viršaus, arba per vandenį. Ane? Visai kito būdo ten yra. Bet tenais kokio ekstremalų, jie tenais tiesiog, ten jie saltą, pavyzdžiui, daro ir iškart skleidžia parašiutus tenais. Taip. Tai realiai, nu, ten labai daug turistų visada ir ten atvažiuoja tą paplūdimės, jis yra tikrai magiškas ir ten per vidurį viso pležio, pasakykim taip, yra tiesiog senas, toks sutrinijas, toks apleistas, kad atrodo kaip vaiduoklių laivas. Ir ten buvo kažkada prieš 20 metų tiesiog kontrabandininkų laivas užplaukė sekumą ir įvanduoja įstumai tą visą. Ir kai tu stovi, dar žiūri viską iš viršos ir matai tos žmogeliukus kaip skrizdeliukus ir realiai pirmą kartą, kai ten šoko, tai ten buvo tiesiog kosmosas, nes tu nežinai, tu bijai, nes tai yra. Aukštis nėra tasai, kur smegenis sako, kad čia turi, tenais jos, tu realiai matai taškelį,
matai vietą, kur tu paliksi žymę, jeigu nieks nesuveiks. Ir tu ir realiai čia prasideda ta kova. Bet realiai, jeigu neįsiskleidžia antrą, jau nespės atsikabinti ir išsiskleis dažniausiai, man to atrodo. Tai čia yra du visiškai realiai skirtingi ir sportai, tai yra skydaivingas, kur tu šokinėjai iš lėktuvo ir yra tas base šuoliai, kur nuo pastatų. Nuo pastatų, jo. Tai čia realiai jie atrodo labai panašus, atrodo, kad tu čia gali iššokti iš lėktuvo ir tu čia gyjysi gali nušokti nuo bet kur, realiai tau tik reikia parašiutą. Bet jo, iš tikrųjų dauguma skydaiverių tiesiog irgi žiūri į beisą, kaip čia yra tiesiog kažkas nepasiekima, nu kažkas tokio, kur jie galbūt net neturi drąsos to daryti. Nors iš tikrųjų tos drąsos nereikia. Drąsą reikia, kaip sakant, neužsidirbti, o ją treniruoti. Taip pat kaip mes sporto salėje treniruojam raumenis, ar kaip mes mokomės kažkokias tai tekstus, kad įsisavinti atmintį, tai drąsa irgi. Tais mažais, žinai, žingsniukais, tu pabiškį varai. Bet svarbiausia turėti motyvacijas, svarbiausia turėti žiūrį didelį norą. Turėti būtą momente ir jaustis tai. Okay, man labai įdomu yra su leidimais nuo pastatų. Ar yra tam tikros pasaulyje vietos, kur leidžiama nuo jų šokinėti? Ar vis dėlto yra kažkokie specialūs susitarimai? Kas tai man labai įdomu iš to? Jo, tai čia tokiai, jo, tas įdomus sportas. Nes jisai kaip ir nelegalus, bet kartu ir legalus. Ir nėra to tarpinio varianto. Ar galima tau, ar negalima. Tai tu dabar įsivaizduok, ateini, tu turi namą, pasistatęs namą, ateina kažkoks bičas, tiesiog rano, nužlipam tavo stovą, nušok ir nueina. Žinai, o galbūt dar jisai nušokęs, dar numeta kokį šiuklę tavo, žinai, į kiemą. Ir tu toksai, plema, kodėl čia bičas ką tik šoko ir ką aš įdariu, kaip jis pas mane pakliuvo iš viso. Jeigu tu jį pasikviesi pas savę ir norėsi pažiūrėti, kaip jisai šoka nuo tavo pastato, tai tada viskas ok. Tada yra legalu. Bet jeigu tu ateini neatsiklausęs ir pats iššoki, tai jau prasideda tie nelegalūs tokie dalykai. Kai kurios uolos yra nelegalios vien dėl pavojingumo, nes jeigu to kažkas nutiks, vis tiek kviečia gelbėtojus ir bando tave išgelbėti. Bet tai gali įtakoti tarkim. Kai kurios vienos tokios pavojingos, kad tarkim rizikinga labai daug gelbėtojų tiesiog miršta bandydami ištraukti tą beiserį. Bet yra kaip tik, yra tokių vietų, kur jie ir kviečia, ir atvaryk, ir yra jau padarytos sistemos, kad tu galėtum kuo saugiau ir kuo smagiau atlikti tuos šuolius pasaulyje. Šiaip toks klausimas irgi yra įdomus, ar daug mirčių? Lyginant skydiverius ir tuos beisus. Tai, tarkim, jeigu lyginam skydaivą, tai įsivaizduok, tai yra dailusis čiažimas. Ne? Okay. Tu ateini, tu pradžiai pirmą kartą ant ledo, tu stovi su tom pačiu žautiniu laikai, nesupranti, kaip čia tą lygsvarą daryti, kaip čia įdėti ledas kietas, truputį baisu, ne? Bet tu po truputį pradedi važiuoti ir tu pradedi mokytis. Ir tu pradedi suprasti, kad čia yra, iš tikrųjų, žiūri smagu, čia yra ir aš nuo to žiūri mėgojusi, nuo to taip, važiavimo. Taip. O va tie bei šuoliai, tai įsivaizduok, kad tai yra ledo ritulis. Kur yra, tiesiog, kevra su šarvais, yra kontaktas, yra toksai įtampa ir panašiai. Tai yra miršta žmonės kartais tiesiog, kad ateina su kitokiu požiūriu. Ateina, kad jie yra nemirtingi, kad jie, tiesiog, labai pasitiki savim ir kai ateina galvoja, kad jie valdys šitas stichijas, bet tenais dalykai krenta iš tavo rankų, tu visai krenta iš kontrolės zonos labai greitai, labai staigiai, ten tiesiog sekundžių reikalas, kaip tavo protas eis, ar tu spėsi ar ne, jeigu tu naisi, tarsim, pradėsi panikuoti, tai labai didžiausiai atvejus labai susižeisi arba net bus mirtinas atvejus. Daug žmonių ateina, tiesiog tiesiai praleidžia net tą dailiojo čiažimo kursą, tarkim, pamokas, ir jie nueina iš karto į ledo ritulį. Visi duok, tu ateini žaist ledo ritulio ir tu net nemoki čiuožti. Nu, tai tu gali žaist, taip, viskas gerai, bet spaudės. Ok. Kiek, pavyzdžiui, tau yra tekę atsikabinti parašiuto, bet tas kad neišsiskleidė? Arba kažkas įvyko? Ne, man
nėra tekę, mes net juokiamės, kad yra statistika, tarkim, kartu atsikabini kartą per tūkstantį šuolį. Kartą per tūkstantį. Nu, čia tokia statistika, bet kartais tu gali įvykti du kartai per 10 šuolį. Taip, taip. Čia viskas labai irgi priklauso nuo tavo požiūrio ir pasiruošimo, jeigu tu tiesiog lengvabūdiškai tiesias to parašiutą, ai, čia viskas bus gerai, jisai linkęs kleistis, viskas ok, važiuojam, nepasižiūrėsi, galbūt kažkokią mini klaidą padarai dar kitur ir žiūrėk, jau viskas tokios vyksta kaip, tarkim, tragiškas įvykis niekada neatsitinka dėl vienos klaidos. Dažniausiai atsitinka dėl kelių mažų klaidelių, kur viskas eina kaip, kaip grandinė reakcija. Jo, jo, nes tu parašiutai, jie šiaip iš savęs, pavyzdžiui, jie yra pratęs klaidys, aš pats esu matęs kaip surinkinė, aš net ir pats šiek tiek esu, bet jeigu tu jau daugiau negu vieną klaidą, viena dar gali, ok, išsiskleis viskas ten kū, bet jeigu, ta, kaip tu sakai, grandinė, tai ten tikrai gali būti problemų, žinai. Tarsi yra šitas momentas. O, pavyzdžiui, yra, esi matęs, pavyzdžiui, šuolio metu, tu šokis, žinai, ir tarsi, nu, tikrai kažkas atsikabino. Nu, tarsi, turėjo atsikabinti. Jo, yra tekę tikrai, ir tai nėra toksai jau kažkoks labai ypatingas įvykis. Tai yra, kaip, tai yra viskas, viskas natūralu, ir kai tu supranti, kontroliuoji situaciją, tu realiai gali kartais pasirinkti, ar tu nori rizikuoti su pagrindiniu nusileisti, kuris, tarkim, išsiskleidė, bet kažkas yra blogai, kažkas ten ne iki galo veikia, tu gali rizikuoti su juo nusileisti, tu ten nekainuos atsikabinimą, tarkim, arba tu gali atsikabinėti savo pagrindinį ir tikėtis, kad antras išsiskleis, kas yra labai mažas šansas neišsiskleis. Yeah. Tai realiai kartais yra protingiau tiesiog atsikabinti pagrindinį ir skleisti iš karto. Taip, gausi du šuolis vienu metu. Aina, savo, iš tikrųjų, nu taip galvoju, žinai, pasverčiu, tai o kiek parašiutai, man įdomu, aš esu žiūrės kainas, kokios kainos sviruoja maždaug, iš tikrųjų. Tai, tarkime, jeigu tu jau nori nusprendi būti parašiutininku, ne, tai tu, aš dar supratau, dar nebuvai dangui, dar netlikai to šuolio su instruktoriu, tai jau iš karto nori, ne, varyt. Nu, tiesiog, žinai, aš kartais daug ką gyvenime, toks iš jausmų, aš jaučiu, kad mano, žinai, tai. Jaučiu. Bet žinai, iš kur tu žinosi, kad tavo, jeigu neparagausi. Tai... Būtent, tai va dėl to, žinai, tai... Tai jo, rekomenduoju pirmą, tiesiog, jeigu kas nors nori šokti parašiutu, ne, tai aš tikrai labai rekomenduoju. Jeigu bijot, viskas tvarkoja, viskas tai yra natūralu, bet jeigu sakot, kad čia ne man, čia nereikia, tai galbūt šiuo metu jūs matot kitus iššūkius ir tai yra viskas tikrai tvarkoja su tuo. Tai, ir kad pradėt, jo, pirmą kartą iššokit su tuo instruktoriam, kad pasisveikintum su dangum, suprastum, kaip jis yra, galbūt to, žinai, ausis labai užgigaus ir šiaip nemėgsti sėdėti lėktuvė taip ilgai. Ir jeigu tu supranti, kad nusileidi, yra žmonių, kurie pas mus, yra žmonių pažįstamų, kurie atvaro, nušoka vieną kartą su instruktoriumi, nušoka antrą dieną tą pačią, nušoka trečią kitą dieną, trečią dieną jau eina pas tą patį instruktorių, sakau, sveiki, aš labai norėčiau įstoti ir pradėti mokyti savo rankiškai šakinėti, nes iš ką tik supratau, kad tai yra visiškai mano dalykai. Ir jo, ir tos kainos kiekis, jis sąlyginai ir didelės, bet jis sąlyginai ir ne pačios baisiausios. Tai yra labiau savęs klausimas, kiek tu pasiruošęs investuoti laiko į tai ir kiek tavo, taip, finansai svarbu, bet jeigu yra noras, tai realiai niekas kitas tavęs nesupratys. Jeigu nėra to noro, tai taip tu sakysi, jo, bet čia per brangu, to prasme ir dar kažkas, tai viskas tvarkoja, tai prasme, tu tiesiog ne tiek nori vat, šokinėti ar kažką užsiminėti, bet jeigu, pasme, netgi variantas, kad tu žiauriai nori, bet tu neturi tų pinigų susitaupęs arba, nu, vis tiek, kažkas gyvenime ne taip, bet tu tiesiog neužtenka, bet tu turi žiauriai didelį norą. Tai, yra žmonių, kurie, sako, tu ateini, tu stebi tos visus parašiutininkų gyvenimą, tu pamatai, kas ten vyksta, tu jau pasikviečiai užkulisius, ne, tu pradi su jais ir susidraugauja, tu pradi kalbėtis, jie galbūt pamato tavo situaciją ir mato tavo norą, jie tave pakviečia, išmoka tave dėlioti parašiutą, tu pradi tiesiog
dėliot kitiem žmonėm parašiutus, štai tau moka pinigus. Ir, ir realiai tu per didelį, didelį norą dėka, tu tarsi parašiutininkai. Ir realiai, tai niekas tavęs nesuklydys, jeigu tu žiauriai nori. Ir, yeah, realiai man taip ir prasidėjo, kad, visime, aš tų pinigų gal kaip neturėjau ir išmaniau, įsivaizdavau, kad tai yra žiauriai turtingų žmonių sportas. Ir kad, tarsime, iš viso būti base šuoliu, baseriu, kaip mes vadinam, man to, kai aš buvau jaunesnis, kai aš jau norėjau labai nuo seno, bet aš tiesiog man mintysė kirpėjo tokia baimė, kad čia yra tiesiog paprastam žmogeliu iš Lietuvos, man, tarsime, tu turi keliauti, už ką, žinai, už ką tenai, tarsime, šokinėti iš lėktuvų, už ką tai pirksi. Bet jeigu tu turi didžiulį norą, tai man tas procesas ištruko. Bet dabar, kai aš atsisuko atgal ir pradėjau, pažiūrėjau, kur, nuo kur aš pradėjau, tiesiog yra wow. Ir kelionė pati buvo wow, nes aš, nu, aš turėjau laiko, aš tiesiog į viską kitą aš ignoruodavau. Tu visme, ar tai tik karjera, ar vos ne, net santykiai. Tu visme, aš juos viską stumdavau toliau, tiesiog aš turėjau tokį tunelinę viziją, kad aš žiauriai noriu. Taip noriu ir man tai atrodo yra praktiškai neįmanoma, bet aš vis tiek noriu. Ir kažkaip pabiškį pradėjau mažais žingsneliais vykti dalykai. Ir kur jo, dabar jau kartais atsistoja, ar tai Norvegijai ant Valos krašto, ar aš Italijai, ir tu prisižiūri visą šitą aurą, tu prisimeni, kai tu žiūrėjai tą klipą YouTube'ai ir tu matei tą, ten, tarkim, ant kameros tą vaizdą, ir tu įsivaizduoji, wow, kaip čia yra nerealu, kaip čia turėtų. Ir tu tiesiog pasilinkė ir, oho, šiekit, tas pats vaizdas, žinai, kurį aš mačiau YouTube'e per video. Tik tai jis dar labiau nesveikesnis, negu jisai ten per tą kamerą atrodo. Ir to viskas taip tebe susibėga, kad tiesiog tos emocijos labai užplūsta. Tas, čia pavadinkime net pergalės skonis. Tu žiauri norėjai ir tu galiausiai pasiekė. Bet ir kaip su visais dalykais, aš nežinau, tu, pavyzdžiui, tu kaip futbolo labai daug užsiminėjai, ne? Taip. O kodėl tu užsiminėjai? Ne, nu tai aš visada, ką mes susakęs, aš dėl to, kad, nu tai jaučiau, kad tai yra mano, jaučiau didelę meilę, o trečią, tai kai aš įmuždavau į vartį, aš jausdavau tokį pasitenkinimą ir orgazmą ir man būdavo tarsme aikštė, tai ta meka, žinai, kur tu jautiesi laisvas, be ribų, nieko tau nėra neįmanoma, tu tiesiog ten būni ir kai prasideda tai, kai tu esi to aikšteliai, laikas nebeturi savo suvokimo ir tu tiesiog būni ten, tuo momentu, čia ir dabar. Tu realiai niekas kitas neberūpė, ne, tau rūpė tik tais tavo komandos nariai, tavo priešininkai, kamuolys ir vartai, ne. Bet aš įsivaizduoju, ne, vis tiek, ir treniruotės būdavo sunkios. Taip, faktas. Ir tikrai tu turėdavai kažką aukot, kad būtent Hebra tave kviesdavo į diskotekas, nueidavo. Bet tu, tarkim, sakydavai, ne, nes tu matydavai kažkokią viziją stipresnę, negu, tarkim, tas nuėjimas ten diskoną ar nežinau. Ne, nu tai čia ir skiria, aš manau, mėgėjus ir profesionalų, žinai, mėgėjai, okay, žinai, tipo, o profesionalai tie, kurie yra ten, tame, žinai, nes aš irgi, aš begalę futbolistų mačiau, mane supo begalę sportininkų, bet, nu, ten nebuvo visi profesionalai, nors vadino profesionalai, žinai, vakarėliai, merginos ir taip toliau, pas mane nebuvo to, ir supranti, nes, nu, man rūpėjo, aišku, išėjau ne savo noro, bet vis tiek aš tuo momentu atidavusia visą, kiek tai buvo įmanoma. Nu, nes realiai, jo, tu matyti tą viziją. Taip, taip pat. Ir čia žiūri, kuk, tai realiai, aš manau, ir kitose dalykuose tas pats yra. Jeigu tu matysi tą, tu suprasi, ko tu iš tikrųjų žiauriai nori, tai viskas pasidaro. Čia tokie dalykai, kur man dabar paaiškinti, kai aš ten 7 metų stovėjau ir žiūrėjau tos 2 laiptelius, kaip aš dabar nuvažiuosiu, kad nieko, va, praeis 20 metų, žiūrėk, tu biškai didesnis laiptelis turėsi ir tenais skraidysi. Ir sakydavo, ne, tiesiog, tai neįmanoma, tai yra kažkas tiesiog tokio. Taip, aš sutinku su tavim. Šiandien iš tikrųjų mūsų trumpas podcastas, nes man reikės lėkti, bet iš tikrųjų turiu paskutinį klausimą, kurį užduodu kiekvienam podcasto pašnekovui ir jisai, tok, žinai, dažnai išmušo iš vėžių, tai įsivaizduok situaciją, yra mergaitė ir berniukas, jų atmintis yra visiškai ištrinta. Tu esi tas žmogus, kuris kažką jiems pasakys, ką tu jiems pasakytum ir žinok, kad tai nulems jų gyvenimą.
Jo, aš turbūt pasakyčiau atsargiai, ko norit, nes viskas pildas. Iš tikrųjų. Iš tikrųjų, sutinku su tavim, nes tikrai aš, vat, kai vat dabar tu pasakė, aš taip savo prilyginu ir aš kartais sakau, pagalvodau, kaip norėčiau tą daryti, bet tada nedrįsdavau ir tada mažai žiknelį sajau ir dabar žiūriu, darau, žinai, ten ir tuo pačiu, vat, norėjau keliauti, vat dabar kelionės labai prasideda, žinai, visokios. Nu, tarsime, kažkada čia užfiksavai, sugalvoji tą ir dabar, žinai, visą tą tavo atsičia, žinai, visas galimybės, kurias, jeigu tu, aišku, esi atviras, esi pasiruošęs ir, nu, tarsime, nori to. Tai va, aš pačiai pabaigai visada palinkiu kažką savo pašnekovui, tai norėčiau to palinkėti, jaučiu dviejų dalykų, tai pirma, tai būtų sveikatos. Kodėl sveikatos? Tai sveikatos dėl to, kad, nu, be sveikatos nebūtum padaręs tų darbų, ką šiandieną esi padaręs, ir be sveikatos nepadarysi dar tų darbų, kas tavęs laukia. Nu, ir iš tikrųjų, antras dalykas, tai valdyk riziką. Valdyk riziką, nes, manau, tokiam sporte, kumai yra, nebūtų tokių visiškai besmegenų, jo rizika, čia aš parodysiu viską, bet vis tiek yra šitam sporte. Nu, toks, pamai gyvenime irgi tas suvaldyti riziką kiekvienoje situacijoje, tai aš tau irgi palinkėsiu šito labai stiprų dalykų. Ir noriu pasakyti, ačiū, kad atėjai į Urbietės podcast laidą. Ačiū tau ir ką, man atrodo, mes vieną dieną susitiksim danguje. Oi, tai 100% gal net vasarą, žinok, aš tau net parašysiu čia. Gerai, ačiū, kad žiūrėjote, iki.